Šiandienos Evangelijoje mes tęsiame velykinę tematiką ir Kristus artėja prie šeštinių. Šeštinių šventė, Kristaus žengimo į dangų ir Kristus ruošia savo mokinius, savo išėjimui. Yra tas posakis, neduok žmogui žuvies, bet duok meškį, išmokyk jį pagauti žuvį. Ir jis sako savo mokiniam, te neišsigąsti jūsų širdis. Tikėkite Dievu, tikėkite, kad aš esu su jumis. Ir darysite darbus dar didesnius, negu aš dariau. Ir žinoma, mokiniams yra labai baisu. Baisu pereiti nuo aktyvaus klausytojai į aktyvų veikėją ir darytoją. Ir patikėt, kad Dievas daro stebuklus mano rankomis, mano kojomis, mano burna. Ir Dievas daro darbus, net kada aš iki galo to nesuprantu. Jeigu man esu pakankamai nuolankus ir nesu kliūtis, ne tiek svarbu daryti stebuklus, kiek nesutrukdyti Dievui daryti stebuklus per save. Bet kad tai galėtų atsitikti, reikia tapti aktyviu, leisti Dievui veikti. Jeigu mes tik tai stovėsim kaip stabai, nieko nebus. Kristus sako, nebijokite, darysite darbus. Ir apaštalas sako, tu mums parodyk Tėvą, mes patikėsim, duok mums už kažko užsikabinti, duok mums kažkokią garantiją, kažkokį sertifikatą, įsitikinimą, kad tikrai tai, ką mes sakom, galėtume parodyti, galėtume pasidalinti su kitais, kad patys savo galėtume būti garantas. Ir Kristus sako, vienintelis garantas, sako, tiek laiko esate su manimi ir dar nesupratot, kad Tėvas yra manyje, kad Tėvas veikia, patikėkit bent dėl pačių darbų. Ir va tas iššūkis, pereiti ir žengti tikėjimo žingsnį, patikėt, kad mano tėvo namuose daug buveinių. Ir Jėzus kalba ne apie pomirtinį gyvenimą, ne tik apie pomirtinį gyvenimo pomirties, apie dabar. Dabar mano tėvo namuose yra daug buveinių. Šiandien, kasdieną, mano kasdieniai veikloje, mano kasdieniuose apsisprendimuose. Reiškia, mano mintis, mano žodžiai, mano darbai, rutina, tų žmonės, kuriuos sutinku. Tas situacijos, kurios mane ištinka, tai yra mano tėvo buveinės. Ir mes čia galime būti su Dievu. Mes galim daryti Dievo darbus. Mes galim skleisti gerąją naujieną. Mes galim transformuoti šį pasaulį. Ir čia yra mūsų misija. Dievas sukūrė žmogų, kad jisai pratęstų jo kūrybą. Dauginkitės, dirbkite ir dauginkitės. Čia yra mūsų palaiminimas, palinkėjimas, kad mes plėstume, užpildytume tą planetą, kad mes padarytume, pratęstume Dievo darbus, dėl to ir esame Dievo vaikai. Negriauti, o pratęsti. Bet labai svarbus faktorius, kad pat žmogus iš savęs, mes esame pakankamai riboti. Kodėl? Todėl, kad esame pažįsti gimtosios nuodėmės ir mūsų rankos lenktosi save. Nori mes to ar nenori. Anksčiau ar vėliau pramuša tie interesai. Gali būti patys geriausi žmonės, bet jeigu kažkurioj tai vietoj, net nepastebėsim, bet pasikelsim, užkelsim savo nosį ir šeimos, kurios pragyvenusios 10-20 metų drauge, jeigu kažkurioj tai metu nepastebės kilimo, atšalimo ir nuotolimo, ir tik tai laiko klausimas, kad žmonės išsiskirs. Laiko klausimas, jeigu nepagausim. Ir tam reikia to nuolankumo, atviros širdies, nuolatinės mokinystės. Ir va tai yra Kristaus, tas gerasis skiepas. Pavasarinis, kuris įskiepina mumise nuolankumą šventosios dvasios veikimą. Ir dabar kaip mes galime tai patikrinti? Kaip mes galime pačiupinėti, kad Dievas veikia per mūsų? Tik tai tapdami, veikdami. Visai nesinai šventėme gerąjį ganytoją. Sakau, Kristus, aš esu vartai. Dangaus vartai. Tai vat, kada mes tampame vartais savo gyvenimu, savo žodžiais, savo veiksmai, savo mintimis, kada mes tampame vartais, o tuomet vyksta Dievo darbai per mus. Ir mes priartėjame prie Dievo karalystės. Nėra kito kelio į Dievo karalystę, kaip tik tai tapti vartais. Pačiam tapti Dievo dalininku. Nes tapti pilnu Dievo. Mūsų nuopelnai tai nėra padaryti kažkokie darbai, realizuoti, pabaigti, nepabaigti. Bet pats Dievas, prie kurio mes prisiliečiame, tai yra kelionė, tai yra piligrimystė, o tai yra žengimas, kuris reikalauja iš mūsų pusės. Tegu būna ramios jūsų širdis. Aš veikiu su jumis, aš veikiu per jūsų žodžius, per jūsų darbus. Tad išlankyti nuolankumą,
nesusireikšminti, neužmiršti, kad Dievas veikia. Jis gali veikti taip, o gali veikti per kitą žmogų, gali veikti per pozityvę situaciją, gali veikti per negatyvę. Nesusireikšminti, priimti viską su Dievo valia, su Dievu. Net ir tai, ko mes neplanavom, net tai, kas mums nepatinka, net ten, kur mes mąstom kitaip ir esam įsitikinę. Bet priimti tai su Dievu, su šventąja dvasia. Vat apie tai kalba šitą evangeliją ir jinai yra iššūkis. Vat imk ir padaryk. Vat bedarydamas tu patirsi, kiek tai yra tikra.